susirinkę žiūrovai. Labas vakaras, man malonu būti čia. Iš tolimosios Indijos atvažiuoti. Ir čia labai maloni šeima būti. Taip, o pradžiai mes parodysim kelis triukus. Mes turime šitą, baidins gerą. Jau, parodyk savo baidį. Wait a minute. Žiūrėkite. Aš susausnės. Tai yra pinigas. Tuose kišenė, kai matote. O dabar, va, tušios rankos visos. O dabar... centas. Ačiū. Kas dar norėti iš dabar išbandyti? Ir Šarūnas, iš šis audės, virti centas. Ausės. Aš išsitė. Mūsų specialusis... Čia iš tavo ausies išėmė, Mindaugai. Tai iš tavo ausies išėmė. Iš tavo ausies išėmė. Na, štai, kas čia? O, laikrodis. Ei, čia aš mūsų pamatė. 5 litai. Čia, Rolexas. Rolex būti, indiškas Rolex. Mezim fotę. Gaminamas tik Indijoje. Pagadinės mūsų remėjas. Stelėmis, daug fermentų stelėse būti. Tai. Pagerti vienam, kiekvienam žmogui pagerti. Ir mūsų tradiciškos žirklės, indiškos. Taip, darytos iš dramblių ilčių. Taip, o dabar mūsų šau. Kuris vadinasi, surask daiktą. Spėk daiktą.